Labas vakaras, sveiki atvykę į Telšius, į Žemaitijos sostinę, bet Seif Lietuvos krepšinio lyga atkeliauja į šį miestą. Orlen Lietuva pristato susitikimą. Rungtynės jam negali sakyti, kad labai nusisekė, vos 4 taškus surinko, gerai nusimestas kamuolys, Paliukėnas iš toli 3 taškai. Galbūt susmėgė Utenoje 5 tritaškius šis super talentingas vokietis ir čia įspūdinga ataka. Piktnaudžiavo individualiais veiksmais, priėmė daugybę neteisingų sprendimų. Puiki ataka ir taškai. Kolincas. Daug klaidinančių judesių, sudėtingas metimas ir kamuolys, kur rodžia tinklelį. Kolincui du Suomijam parketo mažeikių komandoje. Staniulis ideali ataka. Dolincas sudėlsė. Kreišmontas nori. Šiandien Jomantas jau pirmajame kelnyje aikštėje. Ir iškart pretensijos arbitrams ir čia vienas triukas. Paliukėnas Jomantui. Ohoho, Artūras jam pats galėjo tokį minimali sibet persvarą. Tokie vienas iki galo. Oi, ir gali sirgti už Mažeikių ekipą, na bet ką gali žinot. Oh. Tritaškis. Jogėla bando centruoti Šeškus prieš jį. Oi, koks perdavimas. Sikeitimas ginamaisiais. Ir taiklus metimas. Rionkė Staniuliui, prie jo du varžovai. Dviguba gynyba ir taiklus metimas čia. Na, pajuto gal pasitikėjimą, gal kiek paskubėjo dabar Latvis. O čia jau progas sužaisti greitai. Užmestas kamuolys Jogėlai ir du taškus. Ir Gandierosa gražiai, kamuolių dalies, jonaviečiai niekas jo neilgą laiką sėdėjo ant suolo Utenoje. Žaidė irgi minimaliai Gandieros, akimirka laisvas ir kamuolys grožė. Jogėla ginasi prieš jį. Gražus, apgaulingas judesys. Oi, koks pažėrus perdavimas. Liukėnas. Liuisas. Kaip lengvai. Kolincas. Randa pažėrą. Ohoho, dabar jau Kiltinavičius dar. Liuisas. Gražos perdamas pro nugarą. Tiesiog Jonavos klubas. Liukėnas. Rionkė. Dabar jau ideali ataka, kaip iš... Ar Mažeikius ir galiai. Du prieš du idealus pick and rollas. Du galutinis rezultatas. 82. 79 triumfuoja Jonavos Sibet krepšininkai, stojuos ir sveikiname.